Nors visi mėgsta, kalbėdami apie ekonomiką, tas ekstremalias naujienas arba tas, kurios kelia tam tikras įtampas, kad štai kainos auga, atlyginimai lyg ir pagal statistiką didėja, bet ne visi toli gražu tą jaučia, kad nedarbo lygis lyg ir nedidėja, bet gyventojų mažėja. Viena vertus, lyg ir biudžetas perteklinis planuojamas, tačiau neįgyvendinamos visos reformos, kurias žadėjo valdantieji. Tai tokiame fone šiemet gyvenom, bet apskritai tai žinios yra geros, todėl kad įmonių pardavimai didėjo, eksporto apimtis augo, nuo ko ir priklauso mūsų ekonomika, mūsų gerbuvis, vidaus vartojimas taip pat didėjo. Ir nėra kažkokių esminių priežasčių, dėl kurių būtų galima manyti, kad kitais metais situacija iš esmės keisis. Nes esame šalis, kurios ekonomika priklauso nuo eksporto, tai šalyse, užsienio šalyse, kur mūsų produkcija yra paklausi, panašu, planuojamas taip pat arba nuosaikus augimas, arba panašus į mūsų, ypatingai mūsų kaiminėse šalyse, tiek Lenkijoje, tiek Latvijoje, tiek Estijoje. Bendrojo vidaus produkto augimas šiais metais buvo keliais procentiniais punktais netgi didesnis už mūsiškį. Tai panašios tendencijos turėtų išlikti ir kitais metais, tačiau paprastiem žmonėm, kurie kasdien nesigilina į specifinius dalykus ir nebūtinai turi profesinių žinių ekonomikoje. Paprastiems žmonėms reikėtų turėti omenyje, kad visuomet yra prasminga turėti savotišką draudimą, tai yra kažkokią dalį santaupų, kur kritiniu atveju būtų galima šeimai pragyventi 2, 3 ar 4 mėnesius, kol būtų rastas sprendimas, kaip toliau tų pajamų prasimanyti. Taip pat atsakingai planuoti biudžetus, be reikalo neišlaidauti, nors dažnai kyla tokios pagundos ir mūsų ekonominis augimas yra pagristas tuo, kad verslas nori skatinti vartojimą, nes natūralu, pardavimai, pajamos didėja ir taip pat skolintis atsakingai, nes jau kurį laiką vyrauja žemos palūkanos, tai reiškia, kad pinigai yra nebrangus, dėl to viena iš priežasčių pasireiškia ir infliacija, kainos kyla, tai pagunda skolintis gali būti, nes pasiskolindamas vartoji dabar, turi dabar tai, kam įsigyti taupytum kitu atveju ilgesnį laiką, atidėtų vartojimą, tai skola yra įsipareigojimas. Jeigu įmanoma jo išvengti, tai arba jį sumažint, tai ko gero būtų racionalu taip elgtis ir tokiu būdu sau sukurti mažiau rizikų. Tai kitiems metams aš turėčiau tokį palinkėjimą, kad reikėtų tiek vartoti, tiek skolintis, tiek planuoti atsakingai.